rungtynės iš ties, kaip treneris minėjo, bus sunkios, nes ir mes nedemonstruojam tokio futbolo, kokį norėtume demonstruoti, ir varžovai taip pat irgi matėm, analizavom, kad futbolo nežaidžia tokio, kokį jie galėtų demonstruoti, ir tiesiog, nežinau, elementarios kelios klaidos lėmė, kad gavom kelis įvačius, bet ko pasekoje pavyko kontratakuoti ir daugiau sumušti. Jo, pirmas kelnys iš tikrųjų buvo toks labai sunkus, lėkiam be galvos, netikslus perdavimai, trūko koncentracijos ir tiesiog to susikaupimo viso. Treneris per perduką davė vėlnių ir antram kelnys susėmėm. Kas pasikeitė? Tiesiog nusiraminom rūbinėje, pasidėliojom ant lentos, kaip turi judėti gynėjai, kaip turi judėti polėjai. Kaip reikia atakas realizuoti, turint persvarą ir panašiai, ir tas mums puikiai pavyko ir laimėjome. Kaip apie palaikymą šios salės? Palaikymas tai išties yra nuostabus. Nemaniau, kad tokiam miestelė, nežinau, gali būti tiek daug žmonių ir tokia atmosfera iš tikrųjų žiauriai, kaip yra kaip šeštas žaidėjas ir labai padeda rungtyniaujant.